Vilniaus miestiečiai, garbingieji vaitai, bajorai, kanauninkai, pirkliai, amatininkai iš visų Lietuvos kraštų ir kaimininių šalių į šlovingąją Lietuvos sostinę Vilnių atvykę auksarankiai meistrai ir kiti visada mūsų miesto laukiami svečiai. Antradienį pagarbiai minėjome prieš 556 metus Lietuvos didžiojo kunigaikščio Lenkijos karaliaus Kazimiero III ir Austrijos princesės Elžbietos Habsburgaitės šeimoje gimusio Jogailaičių dinastijos pradininko Lenkijos karaliaus ir Lietuvos didžiojo kunigaikščio Jogailos vaikaičio Karalaičio Kazimiero vardadienį, kuris ne tik sakė, bet ir gyveno, kaip sakė. O Dievo labiausiai reikia mylėti tiesą ir nieko nėra garbingesnio, kaip tarnauti vargdieniams ir bedaliams. 1484 metų kovo 4-ąją per mišes, būdamas tik 25 metų, miręs garbingas karalaitis Kazimieras 1602 metais lapkričio 7 dieną popiežiaus Klemenso 8 breve buvo paskelbtas šventuoju ir 1604 metų gegužės 10 dieną Vilniuje iškilminga eisena buvo sutikta iš Romos atgabenta popiežiaus pašventinta purpurinė švento Kazimiero vėliava. 1634 metais popiežius Urbonas VIII jį paskelbė Lietuvos globėjų. Taigi, iš šventojo karalaičio Kazimiero pagerbimo procesijų rengiamų nuo 1604 metų ir jas lydinčių renginių kilusi Kaziuko mugė jau turi šimtmečių tradiciją ir šiemet įvyks jau 411 kartą. Ši mugė yra kasmetinis Lietuvos ir kaimininių kraštų tautodailininkų bei amato meistrų suvažiavimas, kuriam lygių nei čia dalyvaujančių meistrų, nei jų darbus pasidžiaugti atėjusių skaičiumi, nėra visuose aplinkiniuose kraštuose. Dabar jums šoks Vilniaus miesto senosios muzikos ir šokio ansamblis Poeli Vilnensis.